Sveiki bičiuliai, šiandien Autoplius apžvalgoje jums papasakosiu apie ypač egzotišką automobilį. Tik nesupraskit manęs neteisingai, egzotiška dalis tai ne pats automobilis, nes na, jis pilkas, apvalus ir tikrai nuobodokas. Egzotiška dalis tai pirkėjai, nes labiausiai tikėtina, kad tokį automobilį galėtų pasirinkti A. buhalteriai, nes jis labai gerai atrodo ant popieriaus, B. seriniai žudikai, nes atlikus savo darbą paprasčiausiai labai pravartų gatvį tarp nematomų, arba C. veganai, projektų vadovai savo žmonom dėl velnė žino kokios priežasties. Na, mūsų išbandomas Yaris turi 1 litro darbinio tūrio 3 cilindrų benzininį variklį su 69 arklio galiom. Nors skaičius ir gražus, bet galios tikrai nėra daug. Varantė šis priekinė, greičių dėžė mechaninė, o pagamintas jis 2011 metais. O į aplinką išmetamo CO2 kiekis yra lygus 115 gramų vienam kilometrui. Tai reiškia, kad šitas automobilis vis dar neturi taršos mokesčio. O būtent 2011 metais šis automobilis Euro NCAP vertinimu gavo 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Toyota Yaris kol kas turi 4 kartas. Pirmoji buvo pradėta gaminti dar praeitame amžiuje, 1999 metais. 2003 ji buvo truputėlį atnaujinta ir 2005 jau pasirodė antroji štai ši karta. Ji buvo gaminta iki 2011, todėl šitas modelis yra vienas paskutinių antros kartos modelių, nes nuo 2011 prasidėjo trečioji karta, kuri buvo gaminama iki 2020 metų, o 2020 metais atsirado jau ketvirtoji karta, kurios atsiradimo tiesiog puikiai pažymėjo Toyota Yaris GR modelis. Na, o variklių ieškant antros kartos Yaris galėtume atrasti 5 skirtingą galią turinčius. Taip pat galingiausias 1,8 litro darbinio tūrio benzinas su 133 arklio galiom, o dizelinis vos 1,4 su vos 90 arklio galiom. Na, o jeigu autoplius.lt portale paieškoje suvesite antros kartos Toyota Yaris metus, tai pamatysite, kad dominuoja modeliai su 1,3 litro darbinio tūrio benzininiu bei 1,4 litro darbinio tūrio dizeliniu varikliais. Automobilis žiūrint iš priekio atrodo ypač nikokai ir nelabai turiu ką apie jį papasakot, todėl ilgai ir nuobodžiai kalbu tam, kad jūs galėtumėt geriau įsižiūrėti į jo priekį. Automobilio ilgis 3,75 m ir nors jis iš tikrųjų mažytis, lyginant su pirmąja karta, kėbulas paaugo net 14 cm. Toliau turim 14 solių skardinius ratlankius, atrodo ne kažką, bet turėtų, na, bent jau važiuoti minkščiau tikrai negu su 17. Ir dar kas man patinka, nėra jokių chromo apdailų, tai na, bent jau šoną atrodo pakankamai santūriai tikrai vaizdas. Nuo gale į pirmą Yaris kartą labai panašų žibintai ir bagažinės atidarimas, kuris turbūt mena 90-osius ir bulkos laikus, kuomet bagažinės spinelę reikia įspausti į vidų ir tada atsidaro bagažinė. Nice. Nors taip ir neatrodo iš lauko bent jau pažiūrėjus, bet viduje vairuotojo pozicijoje yra pakankamai nemažai vietos. Gal truputėlį jos trūksta į šonus, bet situacija tikrai gera ir sėdėti galiu patogiai. Bet čia tikrai gali sėdėti labai mažas žmogus, bet aš patogiai sėdžiu štai taip. Mano ūgis 1,84 m. Jeigu esat labai didelis, tikėtina, kad čia patogiai neatsisėsit, nes sėdynė daugiausiai atsistumė tik iki tiek. Aišku, reguliuojasi ir vairas, jis turi pakankamai nedaug padėčių, galima pasikelti viršų ir atgal ir viskas. Nuo pačios sėdynės slankiuosi pirmin atgal, stumdosi atlošas ir netgi kyla į viršų ir žemyn. Šaunuolis Yaris. Nuo pažiūrėjusi multimediją dažniausiai galima pasakyti, kiek maždaug metų yra automobiliai, o pažvelgus čia akivaizdu, kad jis, na, jau skaičiuoja nebe pirmą dešimtmetį. Apie telefono prijungimą reiktų pamiršti, vienintelė vieta, kur jūs galite prijungti, tai štai čia ir su laidu, ir tai nebūtinai turi būti telefonas, tai gali būti muzikos grotuvas. Daugiau galite įsidėti kompaktinį diską, klausytis radijos ir čia visos funkcijos ir užsibaigia. Oro kondicionierius sumontuotas lyg ir įprastoj vietoj po multimediją, valdosi vėl lyg ir įprastai ratukais, tik tie ratukai išdėlioti neįprastai, dažniausiai jie būna horizontaliai, dabar yra vertikaliai. Iš tikrųjų skirtumo naudojimui nelabai yra, nes viskas pasiekiama lengvai ir naudotis patogu, tačiau kai jie yra ne horizontaliai, šiek tiek sutaupama vietos.
vairuotojo rodmenys skaitmenizuoti, tik jie, na, turbūt nebėra vairuotojo, o jau praktiškai visų keleivių rodmenys, nes jie yra ne čia, o sumontuoti per vidurį. Aš arba keleivis sėdintis už manęs dėl pasukto vaizdo matys visą spidometrą, visi kiti likę keturi keleiviai turėtų puikiai matyti greitį. Iš esmės tai yra patogu išskyrus, jeigu pavyzdžiui gale už savęs vežat močiutę. Ji visada matys greitį ir visada galės bambėti, kad važiuojat per greitį. O dabar vairu išdėsiu minusą ir pliusą. Minusas, jis ne multifunkcinis, tai viską turėsim valyti štai čia. Pliusas, jis ne per storas, labai gražus, apsiūtas oda ir malonus lietimui. Tai apart multifunkcinio momento jis man labai patinka. Dabar norėjau parodyti jums dėtuvės, bet pamečiau savo gėlytę, tai paieškosiu. Durysė nėra, šį čia dėtuvėliai irgi nėra, čia irgi nėra, čia irgi nėra, čia abiejose pusėse nėra. Čia dviejose dėtuvėse nėra, ir čia nėra, ir čia nėra, ir čia nėra, ir čia nėra. Va, kur mano gėlytė. Ai, atsiprašau, Gita, čia tavo gėlytė. Be dėtuvių tai, wow. Galėk visuomet sėdžiu už paties savęs ir situacija mane pakankamai stebina, nes ji yra gera. Nepaisant to, kad kaip matot, mano kojos liečiasi prie sėdynės, bet mano kojos toli gražu nesispaudžia į sėdynę, jos tik liečiasi prie audeklo, tai yra pakankamai neblogai. Mano galvai dar lieka apie 1 cm, bet kokia atveju ji vis dar nesiremia, tai yra gerai. Turime iki galo atsidarančius langus, tačiau šį kartą reiks truputėlį padirbėti rankelę. Neturim jokio transmisijos tunelio, tai čia keliauti vidurį ir atgal bus labai patogu, bet aišku, nereiškia, kad aš noriu tą daryti. Buvom susėdę trysę, trysę sėdėti tikrai nebus patogu nei šoniniam, nei viduriniam. O daugiau čia nieko neturim, nei kišenėlių, nei porankių, nei dėtuvių išskyrus durysę, bet bent jau sėdėti situacija tikrai nebloga. Bagažinė 272 litrai, na, turbūt nenustebinsiu pasakydamas, kad jį mažyti, bet ji ir nelabai praktiška. Pavyzdžiui, atlenkus sėdynės, mes turėsim pakankamai didelį kampą, tai kažkokio krovinio įstumti bus sudėtinga. Pati bagažinė gili, tai tą krovinį iškelt bus sunku, jokių kabliukų, jokių tvirtinimų. Dugnas, na, lyg ir dvigubas, tačiau ten yra atsarginis ratas, donkratas ir likusi donkrato dalis. O, jeigu norim įsidėti lagaminą, tai aišku, taip mes galim sukrauti daugybę lagaminų, bet jeigu sėdynės atlenktos, tai praktiškai įsivaizduokit, kad tilps du dideli stati lagaminai. Tiesa yra viena gera dalis, kurią noriu paminėti. Pažiūrėkite štai šią pusę. Jeigu vietos trūksta, gera dalis ta, kad atlenkus sėdynę, mes galim ją truputėlį paslinkti į priekį arba atgal, tai padarydami daugiau vietos kroviniui arba keleiviams. O automobilio atrankos ekspertai superdėdės apie štai šią transporto priemonę sakė štai ką. Automatinė robotinė greičių dėžė nėra ilgaamžė ir dažnai genda. Dažnai iš rikiuotės išeina stabilizatoriai, o po 2010 metų pagamintose modeliuose pastebima korozijos problemų. To ankstesniuose modeliuose nebūdavo. Kas liečia automobilio valdymą, tai panašu, kad jis netgi turi truputėlį aštrumo, o persirikiuoti, pravažiuoti pro siaurą tarpą, prisiparkuoti kažkur automobilių stovėjimo aikštelėje prie parduotuvės, manau, kad bus pakankamai paprasta. O jeigu nusipirksit Yaris truputėlį smagesnių variklių, pavyzdžiui, 1.3 VVTi arba 1.8 benzinų, tai gali būt, kad kartais bus netgi šiek tiek smagu. Kas liečia komfortą, tai visų pirma, man kliūna 1 litro darbinio tūrio varikliuko drebėjimas, nes jaučiu šiokią tokią vibraciją ir, aišku, pirkdamas benzino, o ne dyzelį, aš tikrai nenoriu jokios vibracijos, tai čia yra nemažas minusas. Na, aišku, pats automobilis kietas, ratų bazė siaura ir trumpa, tai tikrai jausis visos duobės, gulintis policininkai ir kelio nelygumai, bet, aišku, iš tokio automobilio turbūt apskritai nereiktų tikėtis komforto. Prieš pasakodamas apie sąnaudą priminsiu, kad važiuojam su 1 litro varikliu, kuris turi 69 arklio galias. Tai toks automobilis Vilniaus mieste ima 6 litrus 100 km. Ir turiu pasakyti, kad iš esmės tai yra tai, ko ir tikėjaus, tai, ką ir planavo gamintojas, tai negaliu dėti nei baisaus didelio pliuso, nei minuso, bet 6 litrai Vilniaus mieste yra daugiau negu normalu. Kas liečia trauką, tai situacija tikrai yra prostoka su 1 litro darbinio tūrio varikliu. Nuspaudžiu dugno ir automobilis vos pradeda greitėti. Tai jeigu norit nors šiek tiek paprasčiau lenkti užmestį, tai rekomenduoju rinktis bent jau 101 arklio galio turinti 1.3 VVTi varikliuką arba dar galingesnį.
Greičių dėžė šį kartą, kaip jau minėjau pradžioje, turim mechaninę, bėgi mėtosi lengvai, yra 5 bėgi. Sankaba kiek kietoka, tai prie jos gali būti, kad reikėtų truputėlį prisipratinti, bet vėlgi čia su kiekvienu automobiliu gali būti individualiai. Tik noriu dar paminėti tokį dalyką, kad tokie Yaris, kaip sakė superdėdės, gali turėti robotinės automatinės greičių dėžės, bet jų rinktis ypatingai nerekomenduoju, nes jos vienas dalykas dažnai genda, antras dalykas labai nekomfortiškai mėto bėgius ir su mechanine greičių dėžė važiuosi tikrai 100% sklandžiau. O kas liečia matomumą, tai situacija yra super gera. Labai dideli langai, kaip tokia mažam automobiliukui tikrai dideli veidrodėliai. Per galinio vaizdo veidrodėlį matau būtent visą galinį langą ir vienintelis dalykas, kas galbūt galėtų trukdyti, tai jeigu galiniai keleiviai nenuleis savo sėdynių atlošų, turės sustoti ir tą padaryti patys tam, kad vaizdas vėl pagerėtų. Bet daugiau aš šį minusų tikrai neižvelgiu. Na, o garso izoliacija tai labai prasta, važiuojant 40 km per valandą aš visada girdžiu variklio sūkius ir net nebejokit, kad ne tai, kad išvažiavę iš miesto, bet ir mieste padidinus greitį iki 70, jau girdėsit vėjo švilpimą, prastas padangas ir netgi turbūt, ką kalba važiuojant iš šonio. Verta pirkti antros kartos Yaris ar ne? Na, žinot, automobilis tikrai turi savų minusų ir ne vieną, tačiau daug iš jo nereikalaujant, manau, kad tai galėtų būti geras, pirmas jauno vairuotojo automobilis. O jeigu nepatiks, pasidarykite alternatyvas tokias kaip Renault Clio, Opel Corsa, Volkswagen Polo ar Honda Jazz. Bet manau, kad ilgainiui geriausiai vertę visgi išlaikys Yaris. O jeigu norit pasidaryti ją apžvalgas, tai paspaudę ant nuorodos esančios kampe pamatysit Volkswagen Polo apžvalgą, o Honda Jazz apžvalgą rasit aprašymą. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir iki.